Nu dabar jau pagausim. Jeigu yra. Jeigu nėra, tai aišku nepagausim. Gerai, kad dar turi. Na. Kągi gali tas lydės nekyp, na, jeigu jis yra čia. Jeigu jis vienam tvenkinį kiom, tai jis ir kitam turi kyp. Ką jis gali nekyp? Kodėl jam neužkypti, aišku. Ne, pamatysiu, čia tas vienas, kur jau sakau matuoti, net nereiks, aš jį ir pagalbėjau. Sako, jeigu yra, tai pagausi. Besileidinti, jūti. Bet į mažiūti, na. Ne, ne, tinka. Aik, tu ten iš vis silkelą 300 gramų. Ne, 300 gramų silkelą. Bet leidos nepradėjau datimti, iš karto paėmė. Vobli. Na, nespėjau patimti, pradėjau timti, sako, žolą. Žiūr, ne, jūt, lydis. Aš sakau, nu tik kur, jeigu ne kur pagauta? Čia kažkokį plekšnę, nesuprantu. Ai, ne, lydelis. Na, kaip ir sakiau, yra jo 300 gramų. O kur? Pamatuoti, yra. Aik, tu tik tai paistalai. Kaip sarmatai kranto bus grįžti. Taigi ne visum, pamatuok. Tai gal jis išspjaus, aš bėjau tą voblerį. Tegu išspjaun. Ne, ne, pamatuok. Tegu išspjaun. Pamatuok. A, jis pranz, yra jo, yra. Nu va. Leisk. Kur leiskelis? Pri kameros, va dabar bus anekdotas, labai gintariu. Jis pagavo. Gintariu. Aš tik ištraukiau. Jo, gintariu. Aš tik tai ištraukiau. Palauk, kad kargiai nesišpaguojam. Jis pagavo, aš tik ištraukiau, nu. Va, gintariukas prisirašė, sakiau. Va, čia čičyris, vytekų yra. Taigi dvi ir yra viena, va buvo, a dabar bus kita. Ešeriuks. O, ešerys? Aha, ešeriuks, ne ešerys. Irgi skirtums, kur ešerys, kur ešeriuks. Ai, nebepradėk. Nebepradėk. Druska, eik tu. Maišo laiką, jeigu nelaiką, arba viens iš tų dviejų. Thank you.
Davai, filmuoj. Ko tu tai pasiruošęs? Išsitraukis. A, meškerį išsitraukis, savo? Aik tu savo, koks nusileidėjums. Aik tu fantastins, priplaukims, ši valt nusileisti, aik tu privažiavimą tik nėra, pažiūrėk koks. Mežimo vieta. Aik tu fantastik, pažiūrėk. Aik tu savo, ir ten gal stovėti, ir čia gal, ir ten gal išlipti, džiūrėk, drąsiai. Čia tai, čia gali vaikščioti, jo gali. Jo, čia nebent nulūštų, ne. Va, tai pasižiūrėk. Aik tu savo, gerai aš išein. Koks skaidors vandenėlis, kaip viskas, kaip graž. Nulipk. Tiek to, laiko biški. Kur tu čia lėpsi, ar čia, ar čia nežino. Ar kur čia lėp? Taip ar priek čia kažką. O, mat, kad tu čia lėpsi visko. Būn, žinai, va, žiūrėk, bučioks, bučiuks įkrytis, vežiam gaudyti. Jo? Aha. Paimt reikia. Kur įdėsi, kirmyjais? Gražumėlis. Tu man nuvirs? Ne, aš jau čia pasimsiu. Dabar girdėk jau vieną. Palauk, kuriu geriau dėti. Pasnidau. Bėgti gyvi. Tai, palauk. Sėva, nugaroj, va, toj dėk. Kur? Nu, ne, man atsistoti, ne, aš dabar ant to stoviu, man pakeli. Kiek tau sugerėtų, man? Palau, taigi šita. Kas tas? Kameros. Kamero. Aš nenoriu atsistyti. Tai ko tau daryti? Aš nenoriu, duok ir laikyk. Va čia, kad man, va, koja aš kad padėčiau. O. Nes ant to stoviu ir ant kameros nenoriu stoviu. Ai, su tavim tik. Ten paslidau ant to, va, žinai. Dabar nusimauk, išsigręžk. Mane atrodo. Nenoriu paskui aš ant tos kojos stoviu, negaliu, aš ant jos pakelt negaliu. Ant kameros nenoriu sėsti. Išsigręžtų kojiniai. Viskas jau? Nu, kur mane? Kur? Galų, kur? Chui, ne. Šios kurys. Dainuot reikia. Ne, visi neruosti.
Mm-hmm.